manau, kad ta Čiurlionio Skriabino Dobužinskio intencija apie tai, kad garsas ir spalva yra tarpusavį susiję ir jie gali paliesti žmogaus širdį, bet tam reikia tikrumo. Pabudai, atsibudai, eini kojom, džiaukis, kad mama padovanojo tau širdį ir gyvybę. Ir tai didžiausia dovana, kurią tu gavai. Mes mąstom, kad mūsų Lietuvos kultūra turi žydėti, kai va tokia va graži, didinga gėlė. Tokiu suprantat, kad ir nelabai didelio, bet mums gražos padaraus dydžio. Ir staiga didingas paslapties grožio laukas. Ir jis tokio plošio ir ilgio, kad net nežinai, ar okeanas mus priims. Ot. Ir mes turim pasiryžti vyriškumo valia, dvasia savo, meilė savo. Meilė svarbiausia. Ot. Eiti ir sukurti.